Sveiki draugai, su jumis aš, LTV Flako, ir žaidžiame šiandieną Robloxe su savo draugu GT Pro GT 12 Pro GT. Jo, ir dar jis neprisijungė, nes kamera dar neįjungė gaming. Tikrai, lauksime jo žaidime. Šiauriai įdomus žaidimas, Roblox, bet mes per telų žaidžiu. Aš Pro GT, 12 Pro GT, ir šiandien žaisim Robloxą. Su draugu LTU Flako. Ir štai man užkrovė, dabar jis prisijungs ir games. Kuo geriau. Gerai. Išsildėm, nes labai garsiai. Jo. O kai čia ateina zombi kova? Jo. Iš karto atsitraukiu. Zombi atako. Jo, čia zombi visi žudo mūsų. Ir man kraus. Yra zombi, mirkit. Padės. Draugelių reikia pagalbos. Žinau, mes jau pradėjom. Mes kol kas nesu jo, nes nepavyko. Čia jau dar gyvas. Короче, мы с письмами не составлены. Если нам все победили, то скорость у нас тут зомби. Герай, здесь не там актес. Биг зомби! Не изгибаемся. Другали подадам. Мы задел. Тут бар подадам другали. Закипаем сюда. Давай, бега зомби. Майна нукильна. Сюда, бега там. Повертал зомби.
Tai pas mane 10 naktis. O pas jūs kelinta? Zombis atvarė, eiktų šeitinė. Ir fuk, nužudė. Zombis atvarė pas mane. Labai zombis. Šivali to nepas matyti. Kur važiuoji? Nėra. Taip pas mane kažkoks zombis atvaro. Ai, didelis zombis. Dabar zombis pas mane nori taip. Tu tik 14? Aš 46. Gerai. Tu gali padedu. Turim zombis, visam tam nekas matau. Man nebūtų zombis bandai. Nežinau, man kažkaip patinka. Jei. 25 dieną. Jau pasistengu. Gerai. Aš bandysiu zombis prasvies. O ne, zombis vyjasi. Niekit. Nau. Pabšėt. Švelė atbėgų. Pabšėt. Aš nuėjau. Zombis! Pakom čia. Vėlė. Help me, help. Help. Help me. Help me. Pak. Bistėt, dar nežiūdė. Žiūrim kokį žiną. Nežiūrėjome žiną. Nežiūrėjome. Bet galiu vėdžiomą. Žiūrėjome visus žiną.
Draugi, išeinam, gal varam į kitą kokį mapą. Negaliu. Na, arba jo. Nu, su jumis aš buvau LTU Flako. Ir iki kito video.